Evangelija pagal Matą. Pirmajame vaizdo pasakojime matėme, jog Matas pristato Jėzų kaip Mesiją iš Dovido giminės ir kaip naują autoritetingą mokytoją panašų į Mozę, o taip pat ir kaip Emanuelį. Šis vardas hebrajiškai reiškia Dievas su mumis. Jėzus kelbė ir mokė apie tai, kad prisertino Dievo karalystė, atnešė tą karalystę į kasdienį Izraelio žmonių gyvenimą ir matėme, kad daugelis jį priėmė, bet kiti, ypač Izraelio religiniai vadovai, fariziejai, atmetė jį. Tad didysis klausimas yra šis, kaip išsispręs konfliktas tarp Jėzaus ir Izraelio vadovų. Kita didelė dalis, 14-20 skyriai, analizuoja įvairius lūkesčius, kuriuos žmonės puoselėjo Mesijo atžvilgiu. Jėzus ir toliau gydo ligonius, du kartys netgi stebuklingai parūpina maisto didžiuliams minioms dykumoje. Vieną minę sudarė žydai, o kitą ne žydai. Šis ženklas labai panašus į tai, kurį Mozė padarė Izraeliui dykumoje. Tad šie žmonės žavisi Jėzumi, mano, kad jis yra didis pranašas ir mesijas, tačiau taip negalvoja religiniai lyderiai. Jų požiūris į Mesiją remiasi tokiomis ištraukomis kaip antra psalmė arba Danieliaus knygos antras skyrius apie pergalingą Mesiją, kuris ruošiasi išlaisvinti Izraelį ir nugalėti pagonis prispaudėjus. Žvelgiant iš jų požiūrio taško, Jėzus yra netikras mokytojas. Jis pikdžodžiauja, kalbėdamas apie save. Tad skaitome istorijas apie tai, kaip auga jų opozicija, kuriamas nužudimo planas. Reaguodamas į tai, Jėzus atsitraukia, pradeda mokyti artimiausius savo mokinius, ką jam reiškia būti Izraelio Mesiju. Nes tai visiškai kas kita nei visi tikisi. Jėzus savo mokinių klausė 16 skyriuje, kuo jūs mane laikote? Ir Petras pateikė atrodytų teisingą atsakymą. Jis sako, tu esi Mesijas, gyvojo Dievo sūnus. Tačiau vėliau paaiškėja, kad Petras turi omenyje karalių, kuris ketina pergalingai valdyti pasitelkęs karinę jėgą. Jėzus provokuoja Petrą sakydamas, kad taip, aš ketinu tapti karaliumi, tačiau visiškai kitokiu būdu. Ir tada Jėzus pradeda mokyti tomis temomis, kurias liečia pranašas Izaijas, kalbėjęs apie tai, kad Mesijas karalius kentės ir mirs už savo tautos nuodėmes. Jėzus pateikia save kaip mesijinį karalių, kuris valdo tapdamas tarnu ir kuris guldys savo gyvybę už Izraelį bei kitas tautas. Deja, Petras ir mokiniai dažniausiai nepagauna esmės. Taip Jėzus įžengia į ketvirtą bloką mokymų, po kurių eina dar keletas mokymų. Ir jie visi kalba apie visiškai priešingą Jėzaus mesijinės karalystės prigimtį, kuri apverčia aukštyn kojom visą mūsų vertybių sistemą. Tad tarnaujančio karaliaus bendruomenėje žmogus pagerbiamas už tai, kad tarnauja kitiems, ir užuot keršijęs atleidžia bei daro gerą savo priešams. Jėzaus karalystėje įgyjamas tikrasis turtas, atiduodant tai, ką turi vargšams. Norėdamas sekti tarnaujančių mesiju, privalai pats tapti tarnu. Kitoje dalyje stebime dviejų karalysčių, Jėzaus ir Izraelio vadovų karalysčių susidūrimą. Jėzus atvyksta į Jeruzalę švęsti žydų velykų, jodamas ant asilėlio, o minios sveikina jį kaip Mesiją. Jėzus iškart ateina į šventyklos kiemą ir sukelia tą didžiulę sumaištį, kuri sustabdo kasdienį aukų atnašavimą. Jo veiksmai čia kalba garsiau nei žodžiai. Jis demonstruoja čia savo kaip Izraelio karaliaus valdžią šventyklai, vietą, kur Dievas ir Izraelis susitinka. Jėzaus požiūrių šventykla sutepia Izraelio vadovų veidmainystę ir jis provokuoja jų autoritetą. Žinoma, jie pasijunta giliai įžeisti. Stengiasi regsti jam pinkles ir viešai pažeminti, tačiau jiems tai nepavyksta. Tad galiausiai nutarė jį nužudyti. Atsiliepdamas į tai, Jėzus perteikė galutinį savo mokymų bloką. Pirmiausia, jis išsako aistringą fariziejų ir jų veidmainystės kritiką. Paskui verkia dėl Jeruzalės, bei to, kad ji atmeta Dievą ir jo karalystę. Po to Jėzus pasitraukė drauge su mokiniais ir pradeda jiems kalbėti apie tai, kas netrukus nutiks. Jis bus vadovų nužudytas, tačiau taip darydami jie patys savo ruošia žlugimą, nes užuot priėmę Jėzaus taikos karalystės kelią, jie renkasi pasipriešinimo Romai kelią ir Jeruzalė bei jos šventykla bus sugriauta. Jėzus tačiau sako, kad istorija tuo nesibaigs, kad po mirties jo teisumą patvirtins prisikėlimas, o vieną dieną jis sugrįš ir įtvirtins savo karalystę visose tautose. Kol kas mokiniai privalo budėti ir ištvermingai skelbti Jėzų bei jo karalystę, skleisti gerąją naujieną. Šiems žodžiams dar tebeskambant mokinių ausise, istorija pasiekė savo kulminaciją. Vakare Jėzus su mokiniais nuošaliai valgo šventinę Velykų vakarienę. Velykos kas kart iš naujo pasakoja Izraelio išlaisvinimą iš vergovės per Velykų avinėlio mirtį.
Tuomet Jėzus pasitelkia duoną ir vyną nuo šios vakarienės stalo, kaip naujus simbolius rodančius, kad artėjanti jo mirtis bus auka, kuri išlaisvins jo tautą iš nuodėmės ir blogio vergovės. Po vakarienės Jėzus suimamas. Jį teisė Sinedrionas, žydų vadovybės taryba. Nepripažįsta Jėzaus teiginių, kad jis yra Mesijas. Apkaltina piktžodžiavimu prieš Dievą. Tuomet Jėzus nuvedamas pas Romos gubernatorių Pilotą, kuris mano, kad Jėzus nekaltas, tačiau pasiduoda žydų vadovybės spaudimui ir pasmerkia Jėzų mirti nukryžiavimo mirtimi. Romėnų kariai išsiveda Jėzų ir nukryžiuoja. Šioje dalyje pastebėsite, kad taip kaip pradiniuose skyriuose, taip ir čia Matas labai gausiai pateikia nuorodų į Senąjį Testamentą. Stengiasi parodyti, kad Jėzaus mirtis nėra tragedija ar nesėkmė, greičiau jau stebinantis išsipildymas seno pranašiško pažado. Jėzus ateina kaip Mesijas tarnas, apie kurį kalbėjo Izaijas. Jo tautiečiai atmetė jį ir užuot juos teisęs, yra teisiamas vietoj jų, sau prisiima jų nuodėmių pasekmes. Štai nukryžiavimo scena, jau artėjame prie pabaigos, ir Jėzaus kūnas yra palaidojamas kape. Tačiau knyga baigėsi netikėtų posūkių paskutinėme skyriuje. Mokiniai sekmadienio rytą atranda, kad Jėzaus kapas yra tuščias, ir staiga žmonės pradeda matyti jį prisikėlusį iš mirties. Knyga baigiama paskutiniu Jėzaus pamokymu, vadinamuoju didžiuoju įpareigojimu. Jėzus sako, kad dabar jis yra tikrasis pasaulio karalius, tad siunčia savo mokinius į visas tautas, skelbti gerosios naujienos, kad Jėzus yra viešpats ir kad kiekvienas gali prisijungti prie jo karalystės, pasikrikštydamas ir laikydamasis jo mokymo. Ir tarsi atgarsis jo vardo Emanuelis, Dievas su mumis, minėto pirmajame skyriuje, paskutiniai Jėzaus žodžiai mokiniams yra «Esu su jumis». Jėzus pažada pasilikti iki jo galutinio sugrįžimo dienos. Ir tai yra Evangelija pagal Matą. Vertė Jurga Žiugždienė, įgarsino Rimas Macevičius.